Labas rytas. Mašinos čia kaip parkelis toksai. O žmonių nebuvo, nieko čia nebuvo. Vienas kitas gyvūnas prabėgo su keistais garsais. Kažkiek pamiegojau, visai šiaip neblogai. Gal kažkiek buvo vienu momentu pakrapnoja šiaip, bet visai gerai. Žodžiu, varom kavytės. Šiek tiek pradeda vėl krapnot. Pasižiūrėsim, ar čia labai apsiniaukia vėliau. Padanga visiškai nuleista, tiksliau kamera. Panašu, kad bus problema. Kažkur padangoj kažkas tikriausiai yra, ar kažkas reiks tikrint servisiukę, nuvarysiu vėl. Pasimsiu kamerytę vėl. Reikia atidžiai, kad pasižiūrėtų. Pasižiūrėsim. Turėtumėm kažką rast, nes, nu, nesąmonė. Nesąmonė. Ketvirtas kartas. Bet atsidaro šopai tik nuo 10, dabar 6 ryto, tai tiesiog varau kovos, sumontuosiu vlogelį, nuvarysiu į šopą ir tik tada startuosiu. Ir tikiuosi, nebepasikartos tokie dalykai. Vienas dalykas jo, kai tu važiuoji kamino keliu, bet kitas dalykas, kai tai kasdien nutinka, tai jau pradeda nebepatikti. Nu va, pasėdėjau toj degaliniai, veduosi baiką, čianai tiesiog į įkalnę reikia užsivesti ir viskas bus. Šopas jau dirba, pusė 11, sumontavau vlogelį, pasižiūrėsim tą padangą galinę. Ir tada jau startuosim. Tai kaip ir viskas gerai. Tai įdomu, kur šiandien atsidursim, įdomu, kokie nuotykiai šiandien laukia. Tai va, dabar veduosi. Jau nekeičiu tiesiog, neverta keis, nes jeigu vėl taip pat, tai čia tiesiog kamera vėl išmetimui. Tai žodžiu, va, į šitą kalnelį reiks iškilt dar. Ir viso. Tada dar per centrą prasivažiuosim, kai jau bus galima važiuoti. Ar žinot, ko man gaila? Šitų batų jau ten vaskilė, kojinė jau lenda. Tokie geri buvo, tiek daug atlaikę, jūs net neįsivizduojat. Nu ir turbūt jau jiems šitos kamino kelionės paskutinės. Jau nei sukibimo nėra išties, jau plyšta. Jau viskas, teks kabint kažkur jau juos. Nu va, atsitrinkiau tarp daugiau šių įvairių. Čia bandom. Vienas dirba, užrašė kur varyt. Nu žodžiu, manau, kad tiesiog nenorėjo, nes angliškai nešnekėjo ir viskas. Tai varom kitur. Nu jo. Vaikas va irgi su nuleista padanga, ką tik praėjo. Tai matyt ir jo nepriemė, nu okei, gal ir nemaluoja. Varom į kitą, į vidurinį, čia visai netoli, gal tenai pasiseks. Daugiau bučiai tokie visi panašus, tik šiek tiek skiria spalvos, bet tie balkonai tokie geltoni. Ir baltų kai kur. Katė vidai. Jūs įsivaizduojat? Net žinai, sako, neturi laiko. Kaip? Nu, okei, suprantu, sakau, tik 10 minučių trumpam, reik patikrinti viską. Nu, aš galiu pasikeisti ir važiuoti toliau ir tada pat 30, 20, 10 km vėl tas pas bus. Kai būsiu miške, tai vėl ne variantas. Bandysim dar vieną. Dabar buvau šitas toliausiai atitolęs nuo miesto, šitas dabar eisim 2 km, nors čia centras ir dabar aš jau tolsiu nuo jo, bet nu, su tokiu baiko aš nenoriu eit, jeigu ką grįžim, varam pirmą baiką sutvarkysim. Nu jo, šiaip neina šiandien kokia keista diena.
Aš dabar būsiu kirtus taip tiesiai į visą miestą ir po kairio bus likęs centras. Man po to atitavė maždaug pusę į dešinę. Tai maždaug. O dar žinot, kas populiaru Ispanijoje, va tokie žmogeliukai. Jie pardavinėti lauto bilietus ir panašiai, arba būna dar staliukai laukia, būna, aišku, ir vadui kur galinai nusipirti. Ir mačiau nemažai žmonių ir eilių prie jų ir perka, tai visai irgi įdomesnis dalykas. Dar susidariau įspūdį iš ties, kad Ispanai mėgsta lošti. Lošimus visus ir panašiai. Tokio gatvelės daug mažo atrodo taip pat. Daug spalvų. Nu, šitą sėkmingai per Google vertėją, bet tikiuosi surasim problemą. Įsivaizduojat, čia gali nemokamai pasiimti, atsigerti ir alaus gali pasiimti kovus. Žodžiu, papasakau istoriją, bandom žiūrėti, kas ten netvarkingai. Suradom skylę kameroj. Gerai. Sakė, čia viskas gerai. Nu, tikrinom dabar viską žiauriai atidžiai. Nu, viskas gerai čionai. Radom skylę. Taip panašu, kad kamera. Silopis kamera mano. Padangoje irgi nieko nėra. Žiauriai fainas ir visas davė net šitą rinkinį. Šiaip aš turiu savo irgi. Bet kažkur giliai tašiukose čia viskas patogiau biškelio bus. Jis mane betvarkė tas ateiktuose, tai... Įsidarbinau ofise. Gerai, einam pabendrausim per Google vertėją. Nu viskas. Sutvarkėm, aišku, jau pirmą valandą dar reikia pogelį kelt. Tai užsivėlinsiu šiandien išvažiuoti iš čia, bet viskas gerai, viskas sutvarkiam. Dar šiek tiek net priveržėm šitą telefoną laikyklį, pasižiūrėjom stabdžius, nu tai taip visai neblogai, šis ten žiauriai fainas žmogus, žiauriai fainai pabendravom, net ir per Google vertėją va susišnekam ir viską, tiesiog reikia ir darai, ir aš jam pasakiau, kad jie būtų servisai prieš mane, nu, manęs neįleido. Tu sakė, ne, jie ne, tipo mes geriausiai, nesakau jo, jūs geriausiai. Jis palik Google atsiliepimą, kartais užsieniečiam tas svarbu. Tai va, nu džiugu, nu, matot, pasirodo įmanoma suvaryti 4 kameras per 4 dienas. Nesakau, visas, prieš kiekvieną keitimą buvo tikrinta tas ratlangis, kad nebūtų ten tų spiglių ir panašiai. Tai. Yra kaip yra, kaip jau buvo. Tai man kažkur blogelį kelsim. Visai greitai kelia. Tuo antra, tai va, antrą valandą startuosim. Pažiūrėsim, kiek pavyks numinti. Kalnos. Pažiūrėsim, ar vėl prasidursim kamerą ar ne. Žodžiu, matysim viską. Dar į centruką šito miestelio. Atvariau pas kiniečius. Užsimaniau, kažkaip užmačiau čia beinant į laiko pardę kiniečius. Šiaip labai mėgstu vokus. Žodžiu, užsimaniau spagečių. Tai įsivaizduokit. 4 eurai. Ir vuole. Nu, atrodo skaniai. Pasistiprinti reikia. Čia su vištieną pasiemau. Kažkaip. Pavyko susišnekėti, nes meniu tai buvo visiškai nesuprantamas, bet sakau, spagetį. Skaniai. Nu viskas, esu pasiruošusi lysti į centrą. Pavalgiau, susitvarkau viską. Galima pasižvalgyti, kažkiek debesų yra, bet nelyja. Tai šviečia saulė, tai ne. Einam dabar prasieisim. Mačiau policijos, tai reikia atsargiau šiek tiek. Aš dar svarbaus dalyką nepasakiau, pas vyrų šukuose, nes jos panas visada būna, vat,
labai dažnas kaip vat to. Tai tiesiog labai daug, kiekvienas beveik, labai daug pamačiau kokių, ypač kaimelėse, ir miestovo, bet nu vat išskusti tie šonai, būna dar dažnai kasyti ant galą, tikrasis planas. Šitas miestelis tai tikrai toksai jaukesnis, bet va čia visai įspūdingai atrodo šitas serialis. Va, kavinukė. Nu, jie turi savo tokį skonį. Jie ispanai su tais augaliukais viską irgi. Turi. Ne tik prancūzai turi. Bet pas prancūzus labiau, bet jeigu pastebėjo gal dalytės, pas ispanus augaliukai, kakčiukai, visokio va tokio. Viskas paliekam tą miestą lūgo. Važiuojam toliau žiūrėt, kas manęs laukia. Dabar žvyrkeliukas kol kas. Opa, į kalniukas. Dar vienas geras dalykas važiuojant, kai biškelį mažiau eismo, gali važiuoti viduriu ar kairę pusę ar dešinėje, labai labai būna išarta. O dažniausiai tokie kaimukai gyvenvietės mažas su kokiais maksimum 15 namų. Šiaip dabar tai per mišką, tai irgi gražu, tai būna kars nuo karto koks upelis, bet pavyzdžiui, asfaltas, mačiau, ten šalia eina, tai labiau matas visi miškai, miškų viršūnės, taip laukai, tai čia toks savotiškas pliusas minusas abiem pusėm varyt, smagiausia aš šis manau paivairint, tai va, bet kol kas varau pėsčiųjų. Kyla, 8,6 greitis. Gerai, kad šiandien dabar nekaitina saulė, tiesiog vėsų gerą. Ai, na savo, dar 3 km kito miestelio. Buvau vis arčiau. Jau vieną įveikiau kalną. Ir pavyzdžiui, dabar nusileidžiant nuo kalno, leidau su asfaltu. Ir jeigu aš būčiau pėstysis, aš leisčiau tarp krūmų ir nieko nematyčiau. O dabar matysi šonas visas. Ir pavyzdžiui, vilkšunių daug nepririštų, kas yra man gana keista. Kilau šitą kalną, pasidarė kažkaip prastokį šiek tiek vėl. Tam labai gražu, čia eina piligrimai, čia aš važiuoju. Šiek tiek prastokį pasidarė, pasidėjau. Tie gal mažokį miego buvo. Reikiu dintis dar 2 km kito miestelio. Kalnus, pusantus kalnus. Žodžiu, vėjas čia šalta, kaip įdėt.
ką tik buvau veikus. Pirma perėja buvo šiandien paprasta. Dabar ką tik buvo perėja 936 metrų. Nusileidau, šalta. Ačiū savo. Dabar vėl kilsim. Tai va. Čia tai saulytė bent jau šildo. Ai, nu savo. Kažkiek geriau. Proputė gerai. Šalta. Reikia kažkur žemai šiandien nakvot, nes bus šalta. Bet matysim, bet smagu, kad kalnai prasidėjo. Jo, šaltoka vėjas pučia. Dar geras dalykas dviračių leistis asfaltu. Nereikia žiūrėti kelią, kai tu leidės, pavyzdžiui, pėsčiųjų takais. Tu visada žiūri kelią, nes ten pilna kliūčių. Ir nelabai gali net nusukti žvilgsnio. O čia žiūri, va ten. Arba ten, arba čia. O čia smagus labai keliukai. Dabar 7% statumas. Esu jau kalnyne. Tai taip tikriausiai iki Avedo. Ir kirsim. Taip smagiai visai čia važiuojas išties. Aukštin žemyn, bet taip palengva. Gražus vaizdai, gražus kelias, viskas tvarkingai. Na, ten nusileidau. Varam. Ir čia atvažiau. Ir vėl kylam. Kas iš tos pusės matos, va kas. Piškelį jau tamsėjo, jau sunku žvelgti kažką, bet... Varam toliau dar. Va, čia važiavau. Nežinau, ar čia skirta piligrimų, ne. Gal? Ir tokį va. Visai neblogai atrodo. Bet čia gal ne piligrimą? Kaip manas. Jeigu lės, tai nelabai bus kur pasislėpti. Aš nežinau, kur daryti. Geriau klausimas ar esi. O čia labai fainai padaryta, kad realiai į nugatę sustoja viskas. Čia buvo, žinokit, privati teritorija, aš manau. Bet tas miestelis labai arti realiai ir čia bus tikriausiai nusileidimas. Liktais aš jį jau mačiau, bet nesvarbu realiai. Vis tiek čia reiks kopinėti per kalnus toliau. Kaip ir matėte iš vaizdų, tai kirsim. Tai, bet čia man visai patinka, nes tvora yra magatės. Po to aš tokias vietas nerasiu arba laukuosiu. Plius gyvenvietą šalia, tas irgi man patinka. Aišku, čia realiai dar kalnų, mačiau tik gyvuliai. Nu, bet vis tiek kažkaip. O ten nueisiu. Ir o tenai. Plius jau 10 valandų turim 5 km. Bendram yra... Kiek čia yra bendram? 107. Tai visai gerai. 3 dienos, 107. Na jo, nu 2 dienos praktiškai, ta pirma tokia. Buvo, matysim rytoj, pavyks anksčiau ir startuot. Manau, daugiau numin savotiškai. Šiandien užsibėlinu dėl padangos. Tai va, manau, lieku čionai, eisiu jau mėgo, nes iš ties noriu mėgo. Tai va, kaip iškelia pritems. Tai va, nu žodžiu. Ačiū jums, kad žiūrit. Ir sutinkam rytoj iš Kauno.